Gerai, Tomai, gerai, gerai. Nelabai matysis, turbūt. Tomas tik svajingai žiūri. Svajingai, jo. O gal tu dar rankytės tokį? Galima nepaliovo žiūrėti trys dalykas. Taip, taip, taip. Taip, taip. Ir dar kaip moteris mašiną parkuoja. Pavyzdžiui, dirbantys žmonės. O tu jeigu tas kopėčias patrauktum? Kad atčiurkšlėjų, kyberas matytis tik giliau. Va. Ir dabar visi prenumeratoriai keina. Gal reikia pasakyti. Todėl, kad tam būtų irgi pas mane gyvenau truko vamžiai. Tai irgi skamina ir dirba tiesiai gerai, kad planau išpažiūrėti, nebuvau dar išpažiūrėjęs. Buvau pas draugė, atvariau, žiūriu nuo mano būtą ir visą sieną. Tai gerai, kad būtas yra padrytas, kad tokio nuolygis. Virtuviai truko, man tai viskas nukirba palei sieną virtuvę. Jau. Laukite, bandyti pasi... Nebūtų. Ai, už ką, kuo man lašo. Pasi nesaugu. Nu, ir su draugu, kad tai kažką pakeši, tai gal ir nebūtų. O, tai gerai gaudo, nebūtų. Man tai visu, kas tai reikia. Man tai, man tai reikia, aš nesu. Reikia prenumeruoti, jei reikia. Bet ar jie čia turi šansų žiūti per dieną? Nelabai gal. Tai jo, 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 pavėduo, pavėduo, kas jis labai gerai. Skandinių dėlintelių čiurlėdą. Tai gal čia galima mašiną nuklausti? Ateik pasilmok man širiai, skubu į kambariuką, kažkoks tai užsimaniau. Kam ką ramina, nežinau. Džakūzė. Išrišo iš mane.